Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Kalba Vilnius. Sveiki, aš Andrius Užkalnis. Čia mano laida Žinių radijui. Net truputėlį pasimečiau pradėdamas laidą, todėl kad tokių svečių pas mane būna nedažnai. Ne, visi svečiai būna ypatingi, bet čia yra svečias toksai, kurio laukia Lietuvos interneto auditorija labai labai seniai. Vieną kartą pasakysiu tikrą vardą ir pavardę, Ričardas Savukynas. Toliau aš jį vadinsiu taip, kaip jį žino visa tauta ir gausi lietuvių emigracija. Rokiškis Rabinovičius. Sveiki. Ačiū, kad atėjot. Dėkui, kad pakvietėt. Jūs esat vienas iš tų žmonių, aš žinau, kad ateina kartais aktoriai laidas ir jie turi savo asmenybę ir jie turi savo vaidmenis. Bet jūs esat, jeigu jūs įsivaizdavus kaip aktorių, tai jūs esat vienas didelis vaidmuo, ta prasme, nuo pradžios iki galo, kuris tikriausiai yra jau tapęs jūsų gyvenimu. Rokiškis Rabinovičius yra jūsų gyvenimas. Jūs neatsikeliat iš ryto galvodamas, aš šiandien būsiu Rokiškis Rabinovičius. Iš tiesų, tai ne, čia gal kaip tik tai, kad yra Rokiškis Rabinovičius, toksai žiurkėnas piktas, tai yra kaip tik lengviau, nes jisai gali gyventi savo gyvenimą, tai gal ir nu, įlyzdamas į mano gyvenimą. Taip, aš turiu tai pripažinti, nes jisai pakankamai žinomas ir kai kurie žmonės mane ir žino kaip Rokiškį Rabinovičių, nepaisant to, kad aš esu visai nežiurkėnas. Jūs esate žmogus, jūs turite asmens kodą, dokumentus, gyvenamą vietą ir kitus dalykus. Taip, ir tenai nežiurkėno nuotrauką pasie. Taip. Bet taip, tai yra didelis personažas. Tai yra, jisai nesibaigia po valandos, pavyzdžiui, jisai gali tęstis pusę dienos, dieną, kiek aš esu internete ir kažkokiu būdu jisai perauga į kažką didesnę. Vat aš pastamstą atėjau į laidą kaip žiurkėnas, nors iš tiesų aš gal norėčiau būti žmogum, bet gavosi taip, kad nu, manęs per radiją nemato žmonės ir jie gali irgi įsivaizduoti, kad čia žiurkėnas šneka. Jūs kaip žmogus, jūs turite ir profesiją, ir pajamas, ta prasme, taip, kaip... esu žmogus ir turiu iš kažko tai pragyventi. Jūs esat, kokia jūsų profesija yra? Čia gal ne profesija, čia tiesiog gal veiklos rytis, aš užsiemu įmonių verslo optimizavimu, tai yra, jeigu aš ateinu į kažkokią įmonę, aš daug klausinėjau, kaip kas dirba, kas su kuo susiję, kaip tarpusavę darbai priklausomi, kokios problemos ir taip toliau ir taip toliau, ir sudėlioju kažkokį bendrą vaizdą, atrandu, kur yra problemos, kurias galima pataisyti, ir tada įmonė gali pagerinti savo veiklą. Tai yra darbuotojams lengviau, akcininkai daugiau uždirba, klientams geriau ir taip toliau. Tai iš esmės tai konsultavimo rūšis. Yra... Taip, tai yra procesinio valdymo tiesiog. Žmonės, kai jūs ateinate jiems padėti, kai ateinate padėti įmonėms, jūs painioja su jūsų internetu personažu? Ne, paprastai nepainioja, nes tai yra pakankamai protingi žmonės, kad jie suprastų, jog ten yra personažas, o čia yra tiesiog žmogus, kuris žino, kaip tvarkyti tiesiog verslo valdymą. O jie skaito jūs kaip personažą? Jie skaito Rokiškio blogą? Kurie, taip, kai kurie skaito ir jie žino, nes aš Rokiškio blogą kartais skelbiu straipsnius, kurie yra apie įmonių valdymą ir tie straipsniai daugelį įdomus. Man, kaip irgi žmogui rašančiam daug internete, man yra įdomus toks dalykas. Kaip jūs sugebate, nors esate visiškai brutaliai atviras savo rašymuose, nors esate brutaliai atviras savo santykiuose su auditorija, nevengiate visokios kalbos, kokios tik jums reikia tuo atveju ar tai temai, bet jūs neprisidarot priešų. Čia yra geras klausimas. Šiaip aš prisidarau kartais priešų. Būna tokio, buvo vienu metu ir persekėjų būrelis, persekėtojų, kurie ten visur vaikščiodavo ir apie mane rašinėdavo. Tikrai? Keletą metų, taip. Bet iš tiesų pakankamai... Ką jūs su jais padarė? Jie dabar jau nebegyvena? Ar ne, aš su jais nieko nepadariau. Jie, man atrodo, nusprendė, kad tai yra beviltiška, bet tokių komunistuojančių.
Tokių vatnikų koloradinių. Nes jūsų politinės pažiūros yra pakankamai aiškiai išreikštos. Jūs esate pakankamai bekompromisinis, sakykime, tų vadinamų vatnikų požiūrių ir žmonių, kurie norėtų Lietuvą gražinti į senus laikus. Aš nesivaizduoju, kaip čia gali būti iš viso kompromisas su žmonėm, kurie yra, nu, propaguotojai nusikaltimų. Tai yra komunizmas, tai yra ideologija, kuri sako, kad žudyti žmonės yra tvarkoj, kad kišti žmonės į koncentracijos stovyklas yra tvarkoj, kad yra daryti tremtis yra tvarkoj, kad naikinti ištisas tautas tvarkoj. Čia yra tas pats, kas nacizmas. Čia yra, aš nematau didelio skirtumo tarp nacizmo ir komunizmo, nes tiesiog ten vienintelis skirtumas tai yra, kad nacistai akcentavo, jog ten yra kažkoks tautinis grinumas, o ten komunistai akcentavo, kad ten yra kažkokios tai klasės darbo. Bet iš tiesų tai yra viena ir tas pats, tai yra nusikalteliška. Čia nėra jokio kompromisų ir negali būti. Tu prasme, kiekvienas, kas daro kompromisą su tokiais, jisai sako, kad okei, kad mane nužudys, okei, kad mane ištrems, okei, kad mane gali pasodinti ir kankinti, okei, kad man negali duoti šnekėti. Čia negali būti kompromisas. Kompromisas ne variantas yra. Taip, tai yra su nusikalteliais, kurie gali tave nužudyti, gali apiplėšti, gali tave kankinti, negali būti kompromiso. Tai yra, jie yra nusikalteliai ir viskas. Ir jeigu žmonės propaguoja kažkokius nusikalstamus tokius ideologinius kliedesus, nu, tai koks šio kompromisas gali būti? Jūs taip, kaip dabar šnekate su manim, jūs taip prašote ir savo tekstuose, kaip Rokiškis Rabinovičius. Žirkienas taip ir rašo. Aš taip ir manau. Todėl iš to man lyg ir sektų tas, ta išvada, kad jums nėra ypatingai sunku išgryninti to Žirkieno kalbėjimo manierą arba jo ideologinės pozicijas. Arba... Tai visai viena artimas man. Ne visur, bet nu, neišvengiamai. Tai yra mano kurtas personažas, tai jisai... Nu... Norom, nenorom, kažkaip tai mane atspindi. Kalbėdamas apie tuos nekentėjus arba žmonės, kur aš pavadinau priešais, tai iš tikrųjų aš noriu paaiškinti, kodėl aš paklausiau. Tai, kad iš viena vertus, tai jūs esate kaip toksai viešas personažas pakankamai nebūdingas. Tai, kad pažiūrėkit, žmonės, kurie daug rašo internete, na, sakykime, ar ten Algis Ramanauskas, ar Agnė Gelavičiūtė, ar pagaliau Andrius Užkalnis, jie visi turi pakankamai dideles minias žmonių, kurie jų baisiai nemėgsta, kurie turi apie tai šnekėti kiekvieną dieną atsikėlę. Ta prasme, jiem tai yra gyvenimo dedamoji kalbėti apie tai, kaip aš nekenčiu to personažo. Jūs tokių lyg ir ypatingai dabar bent jau šiais laikais neturite. Ir iš to yra mano klausimas. Man atrodo, kad nepaisant visų tų, arba kartu su tais dalykais, žiūrėkit, piktas Žiurkienas, visatos valdovas, neškit man visus pinigus ir taip toliau. Tai yra kaip naratyvas, iš grožinės literatūros iš tikrųjų. Bet tuo pačiu, man atrodo, kad jūs esat aukščiausio lygio manipuliatorius, koks tik tai gali būti. Jūs tą auditoriją valdote, ta prasme, aš žinau, kad jūs dabar vadinatės nebe pirmą mėnesį visatos valdovų ir taip primenate pakankamai dažnai. Matau, prajuokinu. Kas yra neblogai, nes būtų blogiau, jeigu mes būtumėm labai rimti. Bet iš tikrųjų, mes tuoj padarysim pertrauką, bet per pertraukėlę pagalvokim apie tai, kaip jums gaunasi taip lengvai manipuliuoti. Rokiškis pagalvos ir paskui atsakys man šitą vieną iš pirmųjų didelių klausimų, o mes grįšime niekur neikite. Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Tęsiame laidą, aš Andrius Užkalnis, su manim Rokiškis Rabinovičius, internetų autorius ir visatos valdovas. Rokiški Rabinovičiau, mes prieš pertrauką uždaviau klausimą, ne mes uždavėm, būtų labai, labai taip įspūdinga, mes uždavėm jums klausimą, mes Andrius Užkalnis. Kaip jūs jaučiatės dideliu
galbūt genialių manipuliatorių? Aš nesijaučiu. Aš va dabar pagalvojau, kad iš ties visas tas Žirkėnas, Rokiškis, Rabinovičius, jis yra kaip žaidimas. Ir kada aš esu Rokiškis, Rabinovičius, būtent Žirkėnas, tai yra kaip žaidimas. Tai personažas, kuris, nu, sakykime, iš kažkokios pasakos, kuri galbūt neparašyta, bet jinai yra, nu, tiesiog stebuklinė pasaka. Išlenda kažkoks peliukas, kuris šneka, visiems vadovauja, jisai mažas, juokingas ir tegul yra labai piktas ir bando būti baisus, bet visiena peliukas. Ir žmonės gali žaisti. Ir žmonės žaidžia. Taip, žmonėms čia yra tinka tiesiog žaidimas. Tai yra nebūtinai manipuliacija, tai yra tiesiog žaidimas. Jeigu tas peliukas pasako, aš esu valdovas ir garbinkit mane, tai žmonės sako, wow, peliukas, kurį galima garbinti. Ir okay, žaidžiam pasaką. Žmonės, kurie įdėmiau jūs skaito, kalbėtų apie tokį dalyką, kad vieni sakytų, kad jūsų temų pasirinkimas yra visiškas blaškimasis ir eklektika. Ta prasme, iš visur yra. Jūs esat, apie ką jūs tik tai nesat rašęs? Jūs rašote ir apie maistą, ir apie kompiuterinės technologijas. Jūs pakankamai išsamei ir sudėtingai ir kvalifikuotai rašote apie muziką. Jūs rašėte apie moteriškas higienos priemonės. Ir tai buvo, kas buvo keisčiausia, kad tai buvo pakankamai, na, toksai straipsnis, kaip aš suprantu, pakankamai ištirtas, kalbant apie, sakykime, higienos problemas ir ką ten visokie prausikliai daro, ko jie siekia ir kodėl vieni veikia, o kiti neveikia. Tai temų pasirinkimas yra didžiulis. Bet antra vertus, man taip atrodo, kad tai visai neatsitiktinis dalykas, o vos ne kryptingas bandymas paimti kažką tai, apie ką kiti nerašo. Aš manau, tam tikra... nu, jūs, ponas, užduoda tokius klausimus, kur nėra lengva atsakyti iš karto. Kaltas. Bausu. Iš ties... nu, žiūrėkim, jeigu kažkas tai neparašė apie kažkokį tai dalyką, tai reiškia, kad aš negaliu sužinoti. Taip? Jeigu aš negaliu sužinoti, tai man įdomu ir aš kažką tai domiuosi, paskui aš noriu pasidalinti. Ir dėl to galbūt ir ganosi šitaip, kad aš parašau apie pučių higieną, ką daryti, kad neniežtėtų. Nes aš nežinau, iš tiesų pas mane jau tiesiog per Google paiešką daug lankytojų, kurios kažkodėl tai aiškinasi, kodėl niešti. Mhm. Ir ėjo tokiais kiekiais, kad aš tiesiog supratau, kad reikia parašyti, išsiaiškinau ir parašiau. Ir iš tiesų nebuvo kažkokio tai straipsnio, kur būtų tiesiog kodėl niešti. Išnagrinėtas klausimas, bet jūs kartu nevengiate ir aktualijų, taip. Taip, jūs parašot, kai nuiminėja žaliojo tilto skulptūras, jūs kalbat apie žaliojo tilto skulptūras, kai bankai didina mokesčius už savo paslaugas, jūs rašot apie bankus ir kodėl jie didina mokesčius už savo taip, paslaugas. Taip, nes iš tiesų mano pinigai irgi kažkaip tai guli bankuose, tai reiškia, kad... Čia viskas, ką jums suneša, kaip visatos valdovai. Jo. Tai reiškia, kad jeigu kažkodėl tai keičiasi viskas taip, kad ne bankas naudojasi mano pinigais ir moka man už tai, kad naudojasi, kad aš paskolinu bankui, o jau aš turiu kažkodėl tai mokėti bankui už tai, kad bankas turi pasiskolinęs iš manęs pinigų, nu, tai yra visgi klausimas, kodėl tai. Dabar žiūrėkit, nepaisant viso to dalyko, vėl aš grįšiu prie jokingo personažo, ar jokingo, ar pikto, to kailinio žvėriuko, reiškia, žiurkieno. Ne kailinis žvėriukas, jų kailiams niekas nenaudoja. Iš jį buvo tokia veislė žiurkienų, nesenai sužinojo visai, kad balėsai ir lygtai Lietuvoje netgi gyveno, tik tai jau prieš 100 ar ten kelis šimtus metų išnaikinti ir dar gyvena kažkur tai Baltarusijai, Lenkijai, dideli žiurkienai. Dideli, jie sveriantis didžiausių kažkur Prancūzijai, sveriantis ten gal porą kilogramų, tai juos ir kailį medžiodavo. Aha. Nu va gerai, nepaisant to viso žiurkieno, yra labai rimtų žmonių, kurie
skaito ir komentuoja ir su jumis šnekasi. Aš kalbu žmonės institucinėse pozicijose, sakykime, buvusi finansų ministrė Ingrida Šimonytė, pakankamai dažnai. Jinai nuostabi, tiesiog nuostabi. Jinai yra nuostabi, bet jinai dar ir nevengia skaityti ir komentuoti žiurkėno blogo. Jūs kažkokiu tai momentu pajutote, kad jūs esate, sakykime taip, instituciškai priimtas. Kad jūs esate ne vien tik tai tų išprotėjusių interneto paauglių autorius, bet kad jūs skaito ir žmonės, kurie priiminėja rimtus politinius verslo finansų sprendimus. Aš manau, kad jie nežiūri į tai, koks personažas. Ten, sakym, galėtų Monika Šalčiūtė rašyti tokius pat straipsnius. Ir po kiek laiko nesvarbu, kad jinai Monika Šalčiūtė ir visi sako, kad jinai sako nesąmonės. Jeigu jinai tai rašytų, po kiek laiko visi imtų atsižvelginėti, nes nu, jeigu tu parašai kažką prasmingo, tai žmonės skaito ir galvoja. Ir viskas. Ir čia, nu, koks skirtumas, kad Žirkienas parašė. Nu, gal kaip tik jokingiau, kad Žirkienas, bet po kiek laiko persilaužia žmonės, ar jie ima skaityti tai, kas parašyta, o ne tai, koks personažas. Jūs esat pakankamai žinomas kaip tas žmogus, kuris, sakykime, susieja blogosferą, tuos tinklaraštininkus, su formalesne gyvenimo dalimi. Ta prasme, jūs esat organizavęs kelis tinklaraštininkų susitikimus su politikais, žmonėm veikiančiais politikais. Čia jum netyčia taip pavyko tapti tokiu tinklaraščių autoritetu. Reiškia, kaip politikui reikia, kad pas jį ateitų tinklaraštininkai ir su juo pasišnekėtų. Tai mažai reikia. Klausimas ar įdomu. Bet kreipiasi į jūs. Nesako Andrė Užkalnį, tu suorganizuok man tinklaraštininkų. Nesako Mykolai Kleckai, tu suorganizuok man. Sako reikia kreiptis. Kai yra toks reikalas, reikia kreiptis į Rokiškį. Aš nežinau, kodėl. A ne, tikrai nežinot. Galbūt. Taip, aš Rokiškis Rabinovičius, visatos valdovas, neškite man pinigus. Ir tada politikai ateina, jo, ateina visokie ministrai ir man meldžiasi. aš vis bandau suprasti, kaip jūs tapote tinklaraštininku tokiu autoritetu ir mokytoju. Aš gal nerimtai žiūriu į viską. Jo. Ir gal dėl to tiesiog, kadangi nerimtai žiūriu, tai tiesiog, nu, žmonės kiti irgi žiūri nerimtai tada. Nu, okei, suorganizuojam kokį susitikimą, nueinam pas tą, nueinam pas aną. Mhm. Tai nerimta, smagu. Nieko čia baisaus. Man aš jums pasakysiu, koks man susidaro apie jūs įspūdis, kad jūs turite iš tikrųjų labai didelį įtaką ir labai didelius svertus ir apsimetate, kad jų nėra, kad tiesiog taip atsitinka. Taip prasme, kaip koks fokusininkas, kuris sako, nu, aš nieko nedarau, tiesiog paslėpiau kamuliuką po vienu podėliu, aš dabar išmaišiau, va, ir nėra, aš nieko nepadariau, jisai tiesiog atsidūrė tenai. Jum patinka mistifikuoti, ar ne? Nu, tai yra žaidimas, tai yra smagu. Tai žaidimo dalis. Aš nežinau, tai nebūtų žaidimas, tai nebūtų pasaka, jeigu nebūtų kažkokių paslapčių ir nebūtų kažkokių smagumų ir nesąmonių. Čia yra kaip su bebrais. Čia. Jūs, ponas, žinote, kad bebrai dauginasi eksponentiškai. Tai yra graužikai, tai reiškia visai ėdžiai ir jie labai greitai dauginasi. Jie keliasi iš šiukšlynus, į miestus, į kanalizacijas. Ir jie, kaip triušiai irgi. Taip, jie dauginasi eksponentiškai nevaldomai ir po kiek laiko bebrai užplūs visą pasaulį. Žmonėms neliks vietos. Tikrai. Nu, jiegi dauginasi eksponentiškai ir maitinasi visko. Bet kažkas matyti sustabdo, ar ne? Nu, jie dar tiesiog nespėjo. Juos naikino, naikino, naikino ir jų Lietuvoje nebuvo. Juos išnaikinę buvo visiškai, bet dabar jie yra nevaldomi. Ir įsivaizduokit, kada jie persikils į kanalizacijas, jums statyti savo užtvankas kanalizacijos kolektoriuose per klozetą, nueinate į tualetą ir per klozetą išneria bebras ir įsikerta dantimis su binėm.
Mes palikim šitą, tai bus siaubas, mes palikime šitą mintį dabar klausytojams, kad jie pagalvotų ir paklausytų trumpų žinių, paskui grįžtų vėl pas mus ir niekur neitų. Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų, svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Tęsiame laidą, ačiū, kad niekur nėjote ir vis dar esat su mumis. Aš Andrius Užkalnis, o su manim Rokiškis Rabinovičius, internetų valdovas ir turinio kūrėjas. Aš neatsitiktinai sakau turinio kūrėjas. Jūs ne tik pas save rašote savo tinklaraštyje. Jūs esate rašęs ir rašote pakankamai nemažai toj tradiciniai, na, sakykime, 20-ojo amžiaus žiniasklaidoje. Tai yra, tai yra žurnaluose, man atrodo, verslo klasėje pasirodydavo jūsų tekstai. Esate rašęs į portalą LRytas.lt kelis kartus. Ir tie straipsniai, kaip aš suprantu, buvo labai sėkmingi, bet jūs to dažnai nedarote. Kodėl? Aš nežinau, aš nepragyvenčiau turbūt, jeigu aš rašyčiau, kai kada straipsnį parašyti reikia savaitės laiko. Tai yra, tu tą straipsnį gali perskaityti per 10 minučių. Ir gal kartais tiesiog sunku daugeliu įsivaizduoti, kiek reikia laiko, norint parašyti kažką tai gilesnio. Sakim, kaip verslo klasėj, kur eina iš tiesų labai geri straipsniai. Ir jeigu tu nori atitikti verslo klasės lygį, tai turi labai daug dirbti. Aš pat žinau, kiek neproporcingai daug užima laiko iš tikrųjų. Taip, tai yra, man toksai straipsnis verslo klasėje, tai yra iš vienos pusės nuostabu. Aš labai džiaugiuosi, nes ten tą žurnalą skaito nuostabų žmonės. Aš žinau, kad ten neskaito ta publika, kuri yra visokie marozai, buduliai ten ir panašiai. Ten skaito protingi žmonės. Jie net nežino, kad toks žurnalas. Taip, jie nežino tokio pavadinimo, jiems nieko tai nesako. Bet tie žmonės, kurie protingi ir kurie ir daug uždirbantis, ir daug mąstantis, ir visokie, nu, turi tą publiką, kuri man įdomi. Tie, su kuriais būtų apie ką pabendrauti. Jie skaito verslo klasę. Bet tokiems žmonėms parašyti yra labai sunku. Tai yra... Nes jie jau elementariai daug žino. Yra ne taip lengva surasti minčių ir faktų, su taip, kuriais jie nebūtų susipažinę. Tai naujo, kažką naujo, ko jie galbūt nežino, ko jie galbūt negalvojo. Ir tik tai tada jiems bus įdomu. Jūsų tam, į televiziją nekvietė nieko? Vesti laidų? Ne, vesti laidų į televiziją liktai nekvietė nieko. Nes aš įsivaizduoju jūs kaip laidų vedėjai. Pone Janutienė pakliuvęs porą kartų į laidas, tai buvo... Kaip čia atsitiko, jūs girtas buvo? Ar jūs mėgantį atvežiu? Ne, čia buvo nuostabu. Aš nežinau, jinai turi fantastišką talentą padaryti taip, kad visi rėkia ir nieko negirdi ir rėkia ir atsiduri tame rėkime, kur iš visų pusių aplinkui tave visi rėkia ir net nežinai, ką daryti. Na, talentą turi kažkokį neįtikėtiną, jinai kažką padaro žmonėms, suvaldo juos kažkaip taip, kad jie išprotėja ir pats netgi pajunti, kaip staiga pradedi kraustytis iš proto toje laidoje. Tai gera televizija? Aš nežinau, ar gera, bet tai yra kažkas tai, ko kiti nesugeba. Aš net nežinau, kaip tai padaro. Aš tiesiog nesprantu. Ir kai aš pirmą kartą pakliuvau į tą laidą, aš du kartus buvau pas ją laidoje, aš susitikau... Apie ką šnekėjot? Aš neatsimenu, ten buvo kažkokia beprotybė, aš neatsimenu, apie ką šnekėjot. Net neatsimenu, nes tai simptomatiška yra. Aš pasakysiu, kodėl jūs teskite. Jo, mane pakvietė į televiziją, nepasakė, kokia ten laida bus, gal aš neklausiau, nežinau. Aš nespratau, kur aš einu, aš buvau girdėjęs apie Janutienę, bet aš nežinau, kad aš einu ten, aš prieš laidą, kadangi buvau girdėjęs, kad bus Maldeikienė irgi. Nu, čia senokai buvo, gal prieš porą metų. Tai galvojot, blogai nebus, ta prasme, galima. Jo, aš susitikau su Maldeikiene, ponia Aušra yra nuostabi. Ir tiesiog, mes geriam kavą ir jinai prieš tai paklausė, prieš tą laidą. Sako, ar tu žinai, kur tu eini? Aš sakau, ne, pas Janutienę. Ir aš supratau, kad viskas prarasta. Ir... Paskui aš neatsimenu, kas ten buvo toj laidoj. Buvo daug rėkimo, buvo kažkoks bardakas, aš nežinau apie... Žiūrovams irgi taip pat?
Aš nežinau, aš nežiūriu teliko. Aš nežinau, kaip ten atrodė tose laidose, nes aš nežiūriu televizijos. Čia įdomus dalykas, čia vos ne kaip Murakamio tikriausiai romanai, kurie nuostabiai gerai skaitosi, ta prasme, kuriuos yra didžiulis malonumas skaityti, ir po kurių bent jau man lieka galvoje tokia didelė tviskanti tuštuma. Ta prasme, vienas ką prisimeni, kad maloniai skaitai, bet lieka viskas lyg vandeniu, taip nuėjo ir nieko neliko, va, tiesiog jokios žymės lygus paviršius. Tai aš kartu pagalvojau, kas yra gera televizija, kas yra bloga, todėl kad man buvo įdomu, kodėl didžiųjų interneto turinio kūrėjų nekviečia, arba ne visus juos kviečia, arba ne taip dažnai kviečia, kaip galėtų tradicinės žiniasklaidos priemonės. Kad pavyzdžiui, kad jiems kurtų laidas, kad jiems dirbtų. Aš manau, kad čia tas pats kaip su klausimu, kodėl protingos kokios nors analitinės laidos visada keliaudavo į prastą eterio laiką. Niekam neįdomu. Tai yra 80% publikos, nesvarbu kur, ar internetuose, ar televizijoje, ar dar kažkur, jinai atsiranda 80% publikos, kuri yra kvailesnė. O dabar yra internetai, kur žmonės gali pasirinkti, ir tie, kurie masto ir galvoja, kaip pasirinkti, jie sėdi internetuose ir jie nežiūri tų televizijų. Bet internete įdomu juk yra. Kiek, pavyzdžiui, jūsų straipsnį vidutiniškai perskaito žmonių? Aš nežinau, nes skaičiau. Aš žiūriu kartais dienos lankomumą, tai statistika blogo rodo vienaip, Google'o kitaip, būna per dieną ateina ten, pavyzdžiui, 5000 žmonių, dar daugiau ateina, būna kartais silpnesnių dienų, ateina ten 4000, bet... Bet tai yra pakankamai dideli skaičiai, pakankamai didelė įtaka. Tai ypač, kai nėra šiaip, pavyzdžiui, 2 savaitės, tai o vis viena eina ir skaito. Tai taip, yra pakankamai nemažai. Taip, aš žinau, kad kai kurie žiniasklaidos, ten kokie portaliukai nedidesni, jie turi daug mažiau skaitytojų negu aš. Jo, jie tiek ir susirinė, nepaisant to, kad jie publikuoja po kelis straipsnius per dieną. Ten, ar... kažkokiu tai būdu. Jūs garsėjate, arba galbūt, nežinau, pats save išsigarsinot, arba kiti jūs išgarsino, kaip žmogų, kuris moka tvarkytis su komentatoriais. Iš tikrųjų, moka tvarkytis su komentatoriais, jūs juos blokuojat ir siunčiat velniop labai dažnai ir labai gausiai, ir atrodo, kad viskas veikia, kad tai apvalo aplink jūsų ekosistemą. Koks yra efektas? Aš manau, kad taip, nes jeigu ateina kažkoks puspratis, kuris rašo nesąmonės, jisai niekam neįdomus. Jisai man neįdomus su jo problemom, jisai kitiems neįdomus su tom jo problemom, kad jam kur nors smegenys perkreiptos, kad jisai, pavyzdžiui, nori, kad kokie nors balvonai stovėtų ant žaliojo tilto ir jam čia yra kažkoks gilus tarybinis dvasinis palikimas, be kurio Lietuva bus negražiai ir čia istorijos nekojamas ar panašiai. Ir jeigu tokias nesąmonės kleidžia žmogus ir... Tai ką su juo šnekėti? Jo, čia nėra ką šnekėti, jį pašalini ir tada visiems žymiai įdomiau. Nes atsiranda galimybė šnekėti, nes kitaip jisai tiesiog įsiterpinėja, rašo nesąmonės ir ten kankinasi, kitus kankina savo šnekomis ir taip toliau. Pašalina ir viskas. Tai jau čia higienos klausimas, ar ne, tiesiog. Pasižiūrim, kokiu mes čia turim klausimų po... Gerai. Kodėl Rokiškis ir kodėl Žiurkienas? Tai, ai, o kodėl Rokiškis, dar pasakykit, kodėl Rokiškis? Jums tas miestas... Čia yra niekaip nesusijęs dalykas, tiesiog su keliais draugais turėjom vieną internetinį tokį kaip ir projektą, kur planavom kažką suprogramuoti. Ten buvo didelis daiktas, jisai buvo protingas, nieko iš jo nesigavo, nes jisai gavosi per didelis tiesiog. Čia tokia gera patirtis, nereikia daryti super projektų, reikia daryti mažesnius projektus. Bet tiesiog tuo metu mes tyrėme daug visokių internetinių platformų ir aš kažkaip labiau to užsiėmiau, registravau akauntus, pavadinimas to projekto buvo Rokiškis, kodinis tiesiog pavadinimas, atsitiktinis kažkoks miestas iš Lietuvos. Čia lygiai kaip knygų ir kitų daiktų parduotuvė Amazon, nieko nesusijusi su Pem Brazilijoje. Taip, ir tiesiog viename iš akauntų
Life Journal'e aš parašiau keletą ten kažkokių nesąmonių, atsirado žmonės, kurie pradėjo komentuoti, Life Journal tuo metu buvo labai gyvas, ten buvo stipri bendruomenė, aš pradėjau bendrauti su žmonėm ir gavosi taip, kad jis įsuko blogas, kuris vadinasi Rokiškis. Tai nebuvo pirmas mano blogas, bet nu, jisai tiesiog kažkaip tai labai smagiai įsisuko. Gerai, klausia skaitytojas, klausytojas, žiūrovas, Skirmantas Tumelis, ar galėtų Rokiškis papasakoti trumpai esminius įprastos dienos savo dienotvarkės aspektus? Aš dažniausiai stengiuosi nedaryti dienotvarkę, sudaryti tai, kas malonu, ypač paskutiniu metu stengiuosi daryti tai, kas malonu, tai yra, nu, šiaip visą laiką aš atsikelti, jeigu galiu, atsikeliu ne per anksti. Aš nesuprantu, kaip tie žmonės keliasi, pavyzdžiui, 8 ryto ir važiuoja į darbą. Aš nesuprantu. Ir jūs šito dėl to tai nedarote, ta prasme. Jeigu suprastumėt, tai gal ir jūs taip darytumėt, bet kadangi nesuprantate. Aš taip darydavau, bet aš nesuprantu, kaip aš galėjau taip save kankinti. Ačiū Dievui, kad tai praeityje. Geras bičiulis ir kolega Rimantas Pleikys, buvęs kažkada tai Lietuvos ryšių ministras, taip pat geriausias pasaulio radio trukdymo specialistas, kas nežino. Ta prasme, niekas daugiau nežino apie radio laidų trukdymą. Negu Rimantas Pleikys. Jisai klausė visai kitą dalyką. Kokia yra tikimybė, kad Rusijos federacija netolimoje ateityje atnaujins požeminius branduolinių ginklų sprogdinimus, uždraustus 96 metų 5 šalių sutartyje? Aš aišku neturiu ani jokios kompetencijos apie šitą dalyką, bet man šitas klausimas labai įdomus, nes man pačiam prieš kažkiek laiko kilo būtent šitas pats klausimas. Jungtinės valstijos kažkada tai sukūrė technologijas, kurios leistų nenaudoti tų bandymų. Mm. Tada buvo tie bandymai ir uždrausti. Jie ten sukūrė su lazeriais technologijas, kurios leistų pasiekti termobrandalinės reakcijas be sprogdinimo. Jo. O Rusija, kiek suprantu, taip ir nesukūrė. Ir jie pradeda atsilikinėti ir pas juos tos bombas patruputį sensta. Ir aš manau, nes turėti bombą, bombos tipą, kuris niekada nesprogo, tai tas pats, kas turėti lėktuvą, kuris dar niekada neskraidė. Taip, jie teoriškai gali paskaičiuoti, įsivertinti, kad galbūt veiks, bet užtikrintumo 100% nėra. Ir nėra aišku, koks iš tiesų bus efektas ir kada kūriamos tos gudresnės bombos, sakykime, neutroninės bombos ar ten dar kažkokios. Tai tų bandymų reikia, norom, nenorom. O kokia tikimybė, kad jie atnaujins, tai nežinau, aš nemantu plėkiu. Arba atnaujins, plėkiu, arba ne. Arba atnaujins, arba ne, čia yra geras atsakymas. Kitas variantas, jeigu gali numušinėti virš Ukrainos teritorijos Malaizijos lėktuvus, tai man atrodo, galima ir bombų pasprogdinti, tai kas neleidžia. Taip, dėl to tas arba atnaujins, arba ne, tai iš tiesų artėja prie vienos antrosios kažkokie metai apžvelgiamame periode, sakime, ar 10, ar 20 metų. Gerai, padarom trumpą pertrauką, niekur neikit. Ačiū, kad atėjote. Laidą pristato biografinis žinynas Kas yra kas Lietuvoje. 15 metų leidime 8000 labiausiai nusipelniusių Lietuvos žmonių biografijų svarbiausios institucijos bei įmonės. Kas yra kas Lietuvoje? Tęsiame laidas. Aš esu Andrius Užkalnis, o su manim yra Rokiškis Rabinovičius. Aš vos nepasakiau, kad aš esu Rokiškis Rabinovičius. Tai kartais tai būna. Klausia dar vienas skaitytojas. Interneto karaliui rimtas klausimas. Kaip vertinate visas interneto rietenas ir pjautynės, ar matote tame teigiamų pusių? Ar matote teigiamų pusių? Šiaip dažniausiai sunku, bet kokios rietenos ir pjautynės pastebėti teigiamas puses. Bet čia aš manau, kad tiesiog, jeigu vyksta kažkokios rietenos ir pjautynės, tai jos vyksta kažkodėl. Nes jeigu
tuščioje vietoje vyksta, tai būna ne tiek rytenas ir pjautynės, o būna koks nors šiaip dėl smagumo bardakas, kur galbūt galima pagalvoti, kad čia yra kažkas tai, bet iš tiesų dėl smagumo. Kartais būna tokių bardakų, vat jūs ponas, kad ant manęs pavarote, aš ant jūsų pavarau kaip nors, nu tai va čia yra bardakas, kažkas įsivaizduoja, kad čia yra baisas pjautynės, būna taip. Bet tai bet būna tiesų, tik tai nuomonių ir pozicijų skirtumas, taip, iš tikrųjų. Bet iš tiesų būna ir tų pjautynių, bet už jų kažkas tai slypi. Na, aš manau, kad galbūt kažkam kažką skauda ir kažkas kažką sako. Galbūt kažkam netvarkoj su galva ir kažkas tai daro nesąmonės. Galbūt ten kažkas kažko prisidirba ir iš tiesų yra dėl kažko kaltas. Nežinau. Šiaip manau, kad kažkokios problemos už to yra. Audrius Bačiulis klausė, irgi laidos buvęs svečias ir bičiulis, Bačiulis kaip bičiulis, aiškiai. Kodėl iškeitė visai tai Šimašių? Čia jisai tikriausiai referuoja į tai, kad kažkada tai jūs atvedėt blokerius pas Birutę Vėsaitę ministrę, o dabar jūs atvedėt blogerius pas merą Šimašių. Aš tai manau, kad tuo metu buvo vienas labai didelis klausimas, jisai galbūt liko nelabai pastebėtas, bet keitėsi vyriausybė. Visai ta buvo naujos vyriausybės nauja ministra. Ir buvo klausimas apie tai, ar bus tęsiamos Kubiliaus vyriausybės pradėtos institucijų reformos. Tai yra įvesti rodikliai kontroliuojančiams institucijoms, įvesti klausimynai ir ten kai kurie kiti dalykai, kurie palengvintų visiems žmonėms gyvenimą, ar bus kažkas tai iš naujo daroma. Ir jūs bandėte tą klausimą atsakyti? Čia buvo pavandeninis klausimas ir aš manau, kad tiesiog tuo metu visai tai reikėjo paremti, nes jinai iš tiesų tęsė. Niekas beveik nepastebėjo, bet jinai tęsė tą pačią reformą ir kontroliuojančios institucijos pasikeitė. Tai yra dabar daugybė inspekcijų dirba smarkiai kitaip ir aš manau, kad mes padarėm gerą dalyką. Iš kitos pusės tai buvo smagu, kažkam tai galbūt buvo nesmagu, kada užsipuolė dešinysis Talibanas visus. Rupužės. Tai pasirodė smagu, man tai buvo smagu. Ar yra, čia jau nuo savęs paklausė, ar yra toks politikas, pas kurį blogerių nevestumėt? Aš dabar galvoju, koksai taip galėtų būti politikas. Nu tokio baisumo, kad sakytumėt ne aš. Pas Paleckiuką nevesčiau. Nevestumėt pas Paleckiuką. Gerai. Ir pas kai kurios panašius nevesčiau. Gerai. Klausė Nikolajus Koliukas. Šią naktį pagaliau buvo nuimtas pirmas balvonas nuo žaliojo tilto. Praktiškai slapčia ir patiliukais. 50 metų kentėjome sovietinę okupaciją. Dar 25 metus. Ir čia labai geras pastebėjimas. 25 metus. Pusę tiek, kiek truko okupacija. Kenčiame dėl sovietinės atributikos ir paminklų Lietuvoje. Tai kas su mis yra negerai, kad pas mus nėra tos politinės valios drąsos išspausti visus tos pūlinius. Man tai čia atrodo, kaip mes apie šitą nesusimastom, nes nuo nepriklausomybės atgavimo jau praėjo pusę tiek laiko, kiek truko okupacija. Ilgokai užsitėse, ne? Kentėjimas mėšlo palikto. Aš žiūrėčiau į kitą dalyką. Pirmiausia, reikia pasidžiaugti, kad mes galų galėtais, aš nesakysiu eterį to žodžio, kurį aš parašiau savo paskutiniam straipsnį blogą, bet mes atsikratėme tais rudais daiktais. Ir čia reikia pasakyti, wow! Taip. Mes padarėm labai gerą dalyką. Nesvarbu, kaip, bet galų gale mes išdrysom. Kažkas tai galvoje pas žmonės persivirto galų gale ir mes tai padarėm. Gal kritinė masė buvo pasiekti? Buvo tų visokių feikinių akauntų, netikrų vaizduojančių žmonės, kur ten vienas koks nors Kolorado susikūrė 20 akauntų ir varo ir parašo 400 komentarų. Ir komentuoja, koks blogas Šimašius, kaip čia visi nori tų statulų ir kokios jos reikalingos ir taip toliau ir taip toliau. Bet jiems skauda dėl to, kad jie prarado savo komunistinį palikimą, tas šlikščias statulas, tos balvonus, kurie iš tiesų yra pastyčiojimas. Iš visų žmonių pastyčiojimas ir iš tiesų stovėjo ketvirtį amžiaus. Tas pastyčiojimas, kur dvasingi kažkokie kolūkiečiai, dvasingi kareiviai, tie kareiviai iš tiesų mažiausiai baisūs iš visų, nes jie bent jau yra tokie, kokie yra.
O kada vaizduojamas laimingas tipo darbo žmogus, kažkoks darbininkas, kuris iš tiesų tai būdavo konclagerinė tvarka, tai yra darbininkai, jie būdavo varomi į gamyklas, tu negalėdavai pasirinkti darbą, dirbi arba dirbi. Nenuėks į darbą, tave ten kažkur svarstys, jeigu bandysi kažką savo daryti, tave pasodins. Ir buvo netgi straipsnis už veltėdžiavimą, kad jeigu bandysi kažką savo dirbti netgi legalaus, tai tave pasodins už tai. Jeigu dirbsi savo, jeigu bandysi nedirbti. Jeigu bandysi, sakykime, iš savo daržo pradėti. Dirbti neiems, taip. Taip. Ir visa tai, visa šitas konclagerinis režimas buvo vaizduojamas kaip labai dvasingas. Ir visa tai stovėjo viduryje miesto kaip pasityčiojimas iš visų mūsų. Liko 30 sekundžių, paskutinis klausimas. Ką dar reikia Vilniui nuimti? Aš manau, Petrą Cvirką reikia pašalinti pavadinimą iš Salomėjos Nėries mokyklos, nes tai yra šlikštų. Nes ten moko vaikus. Ir pavadinta Salomėjos Nėries vardu. Taip, tai yra kažkoks komunizmas. Nevykėlė autorė, kuri vaizduojama kaip kažinkas. Petras Cvirka ir Salomėja Nėris. Rokiškį Rabinovičių, ačiū labai, kad atėjot. Ačiū. Ačiū, kad buvot su mumis. Čia Žinių radijas. Likite su mumis.